vertinate dabartinę jaunimo politikos situaciją? Didieji politikai, ypač stambiosios partijos, naudoja valstybės biudžeto pinigus jaunimo papirkinėjimo ir verbavimo į savo vadinamas jaunimo organizacijas. Tai aš nelabai drįščiau dabartinį valstybės lėšų naudojimą vadinti jaunimo politiką. Vis dėlto tai yra asmeninių egoistinių partijų noras užsiverbuoti savo būsimus pagalbininkus jų politinėje kovoje. Tai neturi nieko bendro su Europoje išplitusią praktiką remti jaunimo iniciatyvas. Iš esmės, politikai dalinami biudžetinius pinigus diktuoja ir tam tikros gairės, o mano galva jaunimas turėtų būti visiškai savarankiškas ir pats spręsti, kokioms jų veikloms, jų iniciatyvoms reikalingi pinigai. Kokius jaunimo organizacijų pasiekimus išskirtumėte per pastaruosius metus? Man atrodo, pati garsiausia yra akcija Darom. Nuskambėjusi per visą Lietuvą, tapusi tradicinė ir iš tikrųjų traukianti ir jaunimą, ir vyresnius žmonės labai prasminga veikla, tai yra savanorystė. Savanorystė yra smarkiai politikų pamiršta gyvenimo dalis, be kurios neįsivaizduojama europinė kultūra. Tai pas mus kol kas į pirmieji žingsniai. Ir Darom yra puikiai įžanga ir puikiai mokykla. Išskiriat privalumo, kokias spragas matote? Tas pats pernelyg didelis pinigų kišimasis iš vienos pusės ir taip pat toks akivaizdus didelių, turtingų organizacijų, pavyzdžiui, stambiai žemvaldžiai suvalgė jaunųjų ūkininkų idėją. Tai va, pernelyg didelis politikų kišimasis ir pernelyg didelė turtingų žmonių įtaka iš tikrųjų trukdo jaunimo iniciatyvoms, trukdo jų savarankiškumui. Jeigu taptumėte Vilniaus meru, kaip spręstumėte ir kokias pirmiausia jaunimo problemas spręstumėte? Bandyčiau apriboti nuo politikų įtakos, bandyčiau išvengti to, kad didžiosios politinės jėgos diktuoja, kokius pinigus kam skirti. Stengčiausi suburti iš kiek didesnio, iš labai įmanomai didesnio rato prie savivaldybės tarybos atitinkamo komiteto jaunimo iniciatyvų jaunimo būrį, kaip patarėjų būrį. Minėjote piniginį klausimą. Ar manote, kad dabar yra pakankama parama skiriama jaunimo organizacijoms, jų vystomai veiklai? Neteisingi akcentai. Per daug pinigų skiriama tom organizacijom, kurios susijusios su partijų tais jaunimo filialais. Šitą ydingą praktiką reikia pabaigti. Kaip vertinate jaunimo nedarbo situaciją Lietuvoje, Vilniuje? Jisai iš vienos pusės mažesnis negu Ispanijoje. Iš kitos pusės visos valstybės stengiasi skirti specialius resursus ir specialias pastangas, kad jaunimo nedarbas būtų mažesnis. Šiuo atveju čia dar mums labai didelės veiklos galimybės Lietuvoje. Politikai tam skiria per mažai dėmesio ir per mažai pastangų. O kaip jūs kovotumėte su jaunimo nedarbo situacija? Aš bandyčiau derinti savanorystę su socialiai atsakingu verslu. Dabar Vilniuje yra vienintelė kavinė, kuri sprendžia jaunimo, kuris turi priklausomybę nuo narkotinių medžiagų ir panašių tokių problemų. Tai mano buvo Vilniaus gatvėje, tokių kavinių galėtų būti dešimtis, nes ten ne tik tai, kad tas jaunimas turintis problemų įdarbinamas, bet pats jaunimas jį stengiasi ištraukti. Tie žmonės, kurie patys buvo priklausomybių liūnė, stengiasi savo nelaimės broliam ir seserim padėti. Ir štai yra mokamos algas, štai veikia kavinė, kurie nepadarinėjimas alkoholis ir ten organizuojamas ir tų žmonių laisvalaikis, nes labai svarbu juos išvesti iš priklausomybių, iš tos aplinkos, kurie įgijo tas priklausomybės. Aš manau, kad tai galėtų ir kūtas amerikoniškai, europietiško jaunimo savanorystės tokio judėjimo pradžia ir savivaldybė ir valstybė turi visus tam svertus ir pakankamai pinigų. Tiesiog reikia politikų valios ir noro tai padaryti. Bet jeigu jūs čia paminėjot jaunimo verslumą ir savanorystę, tai kaip yra susijęs verslumas ir savanoriška veikla, kuri, kaip žinoma, daugumoje neatneša jaunimui jokio piniginio pelno? Na, bet jeigu mes padarysim šitą tokią veiklą, apie kurią aš minėjau, grinai savanorišką, taigi tam jaunam žmogui tarp bedarbystės problemų bus iškilusi, jisai neturi darbo. Tai kodėlgi nesuderinti, kodėlgi negalima jam mokėti už tai, kad jis susiima tais dalykais, o nebūtinai tą pilną algą arba įsivaizduojama pinigų sumą, kurios pakartų pragyvenimą. Tai gali būti, žmogus jaunas dirba kitur ir gali čia prisidurti.
Aš nematau prieštaravimo. Vėlgi, net kad jaunimas, verslumas, kas pasikeistų verslo sektoriuje jaunimui, galbūt atsirastų kažkokių lengvatų ar panašiai. Tai kaip tik lengvatos galėtų būti, štai Europos Sąjunga skatina Europos Sąjungos lėšų panaudojimą būtent socialiai atsakingose srityse. Socialiai atsakingo verslo ar socialaus verslo srityse, tai jaunimui čia galėtų būti puikia mokykla, prieš išeinant į didžiosios biznio, jei, sakysim, prieš pradedant dirbti pas didžiosius biznio reiklius, būtų labai šaunu pasimokyti savanorio, pusiau savanorio tokiuose socialiai atsakingose projektuose, kaip aš minėjau, toje kavinėje, mano guru ar panašios. Tai pasakiau, su tada iš ko turėtų gyventi jaunas žmogus, jeigu jis užsiimtų daugumoje savanorišką veiklą arba veiklą, kurioje gautų mažesnį minimumo atlyginimą. Bet pavyzdžiui, mano guru dirbantis žmonės uždirba pakankamai, kad užtektų jų, jie nereikia papildomą pinigų. Tai kodėlgi negalima mokėti ir pilną algą, net problemos. Pažadas jaunimo organizacijoms. Priimsiu per valandą bet kurį jaunimo atstovą, jeigu jis įsakys, kad jam iškilo problemų realizuojant kokias nors iniciatyvas. O kokio tipo iniciatyvas palaikytumėt? Visas. Visas. Taip, ar gali jaunimas kur blogų iniciatyvų? Galbūt tada dar pats turit patirties iš jaunimo organizacijų? Turiu. Buvau įkūręs jaunimo komunikosaugos klubą. Dar tarybiniais laikais prieš pat atgimimą ir jis buvo... Tai buvo klubų kūrimosi banga ir tai buvo suprantama kaip protestas prieš sovietinę santvarką ir buvo vienas iš šaltinių, iš kurių kilo sąjūdis. Tai aš turiu tokias patirties ir puikiai suprantu jaunimo iniciatyvas ir aš tikiuosi tokių iniciatyvų iš jaunimo, jų laukiu ir mielai, kaip minėjau, iš karto valandą priimsiu ir padėsiu pašalinti kliūtis, jeigu kam nors iš tokių kliūčių iškils. Ačiū už pokalbį. Ačiū.